Nuo tada, kai ji gimė, norėjau apsaugoti savo mažąją Meilis. Todėl atidariau monstrų viešbutį, kur visi monstrai jaustųsi saugus. Nuo jų! Žmonės žiaurūs, jie pikti ir baisiai rėkia. Tėti, negi žmonės tikrai tokie blogi? Žinoma, mieloji, bet juk čia monstrų viešbutis. Čia susirinkę visi mūsų draugai. Mumija bus vakarienė. Greit atvyks vilkolakių šeimyna. Taip, siaubinga netvarka. Apsireiškė net tavo dėdė Frankas. Skrendu! Tarnaitė! Šiemet Tėti, čia aplinkui vien tik tai seniai. 27. 27. Aš noriu skristi ir pamatyti pasaulį. Bala, tu tam per jauna. Man jau 118. Tik nereikia to šikšnosparnio snukelio. nekviestas svečias. Sveiki. Žmogus, kaip tu mus radai? Laipiau savo po kalnus ir išgirdau keistą istoriją apie klasišką pilį. Beje, jei prakalbam apie tai, klasiškas skuduras. Baisi problema. Wow, kuo tu vardu? Mano vardas Meivis. Gražus vardas. Drako dukra įsimylėjo žmogų! Išvyk! Ne, aš jau suaugęs. Škelio tėvelį! Nelys prie mano dukters! Manau, pradedu patikti tavo tėčiui. Labas. Monstrų viešbutis. Keliauk ir niekad negrįžk. Pala, niekada negrįžti į viešbutį? Ką? Aš ką tik ištryniau tavo atmintį, žiūrėjau tiesiai į akis. Greičiau į kontaktinius lęšius. Ką? Palaukit, tuoj išeimsiu. Fui, gyvenime nesu matęs nieko šlikštesnio. Jau tuoj. Greitai 3D formatu.